Šiandien jums parodysiu Reitavą tortų. Maršrutą pradedam nuo aukšto į tyrą pelkių masyvą, kur įrengts apžvalgos bokštėlis ir visai šalia stūksa Pauškių piliakalnis. Toliau keliaujam į vandenlenčių parką Aukštatyris. Čia mūsų laukia išskirtinis pramogas Sunkvandenis. O dabar biški ramybės. Užsukam į bičių namus, pamedituoti bičių namelėje ir įsigyti įvairiausių produktų. Aplonkom šventoji mėlis ožolą, un katro kamieną iškėlusi širdiais formą. Ir keliaujam į gamtiškoji Reitavą miestą. Pasirenkam, kur užsuksėm pavalgyti. Į legendinį ir žmonių pamėgtą kavinę Jūra ar į kavinę Muskatas, kur patys skaniausi desertą. Toliau apžiūram miestą aikštėje ant Laisvės paminklą ir neseniai sutvarkytą Reitavo skverėlį su naujauju fontanu. Keliaujam į Reitavo Oginskių istorijos muziejų ir aišku Reitavo dvarą parką, kur vaikščiojant pažintiniu taku, girdas jūros upelis tekėjams ir gal pažaistytis golfo žaidimą. O dabar pasirenkam, kur apsistuosiam. Galėjom pasilikti miško Royals namelius ir mėgautis ramybę gamtuo, arba pasilikti pačiam centre esančius ekonominės klasės svečių namus, kur nakvynės kaina prasideda nuo 20 eurų ir visai pripat įrengs baseiną su pirteliu. Pasidedam daiktus ir einam pasivakščioti vakarėjant Reitavą miestą, kad raste bent savą grožį. Tikslus kelionės maršruts komentarus.